Labas vakaras, sveiki atvykę į Uostamiestį. Bet taip, Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi, įsibėgėja po rinktinių pertraukos. Klaipėdos Neptūnas namų tvirtovėje susitinka su Kėdainių Nevėžiu. O klaipėdiečiai pasigirti tolimais metimais negali. Jie antra prasčiausiai lygoje metanti komanda iš tolime sezone. Lapkričio 11. Oi, greita Neptūno ataka. Želionis. Jucikas tarp kelių varžovų, taškų nėra. Antra kelkinta. Jis nekinta ir toliau, o čia Richard Skupsiks iš viršaus. Du kažkai ir dabar beveik po 12 pirmas. Tokia lakio statistika, o čia Zakas Bontonas. Pataiko iš toli. Puikiai numestas kamuolys ir čia Matas Jucikas. Bando atsidengti Mineikis. Vėla. Šį padvigubintą gynybą ir čia jau Benas Griciūnas savoje stichijoje. Ir jis yra rezultatyviausias Nevėžio Opsibet žaidėjas šiuo metu. Janavičius visiškai laisvas kelias iki krepšio. Pagal taisyklės atsistūmė Čižauskas oponento ir pataiko iš toli. Pasiteisina minutės per kodas kovojo 4 kamuolius. Klaida. Labai daug tokių epizodų šį vakarą. Skirtamas kamuolys nuostabiai ir atvira Želionis. Ta karta taisyklės galėtų pažeisti Nevėžis. Gailius iš toli. 3 taškai su sirena pataiko Deividas Gailius. Nevėžio taka. 5 sekundės. Negičius. Bandyta ten perdaimą atlikti ir praktiškai su sirena. Paulius Mūra. Jiems būna sudėtinga tą kamuolį sugraibyti. O Žygimantas Janavičius. Šeštasis narktas susižaidžia su kamuoliu. Vėliau savo klaidos ištaisyti nepavyksta. Matas jo gėlą. Dar kartą. Ciūnas. Klaida. Melegičius nuo lentos. Greitai nepolime. Žaidimo minutės gerokai sumenko lyginant su sezono startu. Du taškai yra įskaityti. Žauskas. Lenda po krepšiu. Martynas mažai ką nors ir papildomą šansą svečiams. Žauskas. O, koks epizodas. 4 sekundės. Reikia sprendimus. Malegičius. O, lygų. Lygoja komandos draugus. Tenis sužaidžia iki galo ir kelių varžovų atliktas be galo sudėtingas metimas. Tai neturėtų patikti Petrauskui ir čia Želionis labai greitai visas. Tai tik protingai sužaisti. Sylą iš toli yra 3 taškai. Ir dabar jau viskas. Janavičius neberengė paskutiniosios atakos. 94-87. Klaipėdos Neptūnas švenčia pergalę namų tvirtovėje.